Aukšta klasė. Sveiki, čia laida Aukšta klasė. Ir vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musnickas. Labą dieną, Raigardai. Sveikas, Mindaugai. Aukšta klasė tai ne tik tavo apranga, pažintys ar socialinis statusas. Nemažiau svarbus yra ir vidinis grožis. Televizijos laidoje ar vakarėlėje ne visada bus galimybė pristatyti savo disertacijos temą, tačiau laiku suskeltas anekdotas, šmaikšti pastaba ar veido išraiška leidžia jaustis savu bet kokioje kompanijoje. Humoras nėra universalus, kas tinka anekdotų karaliui, nebūtinai tiks Tokajaus princui. Vieni juokeliai tinka prie degtinės ir sliekų žvejyboje, kiti prie šampano ir krevečių Porsche salono atidarime. Net jei draugai sako, kad esate labai juokingas, nebūtinai jūs tokiu laikys elitinė publika. Kaip žinoti, kokias temas galima juokauti apie kokias ne? Iš kur semtis nenuvalkiotų frazių, su kokiais žmonėmis reikia kartu kvatoti, o kada verta susiraukti, lyg prarijus nešviežia austrę? Apie aukštos klasės humorą ir kaip pritapti prie aukštos klasės žmonių, kalbame su humoro dievu, televizijos laidų vedėju Justinu Jankevičiumi. Labą dieną. Labą dieną. Aš tai dar vis nesuprantu, ką aš čia veikiu, žinokit. Na, mes norim paklausti, ar tu, pavyzdžiui, kai eini į, na, kalbėti su žmonėm arba darai pasirodymus, ar darai žvalgybą kokią nors, išsiaiškint, koks ten tas lygis žmonių, klausytojų? Tik tai, jeigu aš už tai gaunu pinigus. Už žvalgybą. Yra dvi vietos, kur aš... Yra Justinas Jankevičius būna dviejų rūšių. Vienas būna tas, kuris prisitaiko prie publikos. Tai tada, kai jisai chaltūrina vakarėlyje. O yra kitas, kuris yra humoro klube, kur juokauja jisai apie viską ir gana baisiai, šlykščiai ir visiškai politiškai nekorektiškai. Žiūrėk, Justinai, toks vienas momentas. Yra, kai žmogus supranta, kad jis turi humoro jausmą. Pats sau. Visi žmonės galvoja, kad turi humoro jausmą. Galvoja, bet ar supranta? Nėra nei vienas žmogaus, kuris negalvotų, kad turi humoro jausmą. Ir tai yra tas subjektyvus dalykas, kuris absoliučiai kiekvienas nėra žmogaus, kuris tipo įsižeistų, jeigu tu jam pasakysi, tu neturi humoro jausmo. Kiekvienas žmogus įsižeistų ir nebepagrindo, nes iš tiesų... O tas šeštas pojūtis neveikia, kai tu jauti, kad kažkada papasakojo anekdotą vieną kartą, kitą kartą ir žmonės nesijokia. Ir tu pradės suprasti, kad kažkas su mano humoro jausmu yra negerai. Aš pats tai jaučiuosi lyg ir turysi jį ir suprantu anekdotus, bet nu, tiesiog kiti kažkodėl iš mano juokelių nesijokia. Aš nežinau, čia jau tu man pasakyti. Yra, būna ir atvirkščiai, yra veikėjų, kurie ką be pasakytų, pagal komandą visi kiti juokiasi. Ir tada jis galvoja, kad jisai vat, būtent ypatingai yra patrauklus. Nes turbūt yra svarbu žinoti pačiam, ar tu sugebi prajuokinti žmonės, jeigu ypatingai bandai tą darbą daryti. Humoristas tai yra darbas? Žinoma, tai yra tik tai tiek, kad tai galimai yra malonesnis darbas negu visi kiti. Nes mes visi turėjome tą situaciją, kai tu sėdi kambaryje ir tu pasakai kažką tai labai jokingo. Ir tu, nu, pavyzdžiui, sėdi kambaryje ir tu pradedi pasakoti istoriją. Tu žinai tą istoriją, mes visi turime tą gerą istoriją. Tą vadinamą geriausią istoriją kambaryje. Tu pradedi pasakoti tą istoriją ir visi įsitraukia į tavo istoriją. Ir tu pasakoji ją ir vedi žmonės už rankos ir visi įsitempia klauso kambaryje yra tyla. Tik tai tavo balsas ir tu visus nuvedi iki jau to piko ir tada išriši ir tą meti tą vadinamą į punchline ir visi pradeda kvatotis. Yra labai artimas orgazmui pojūtis. Na. Tai vat aš gaunu pinigus už tai, kad aš tai daryčiau. Gerai, pakalbėkime apie tai, kaip tu gauni tuos pinigus ir už kokius dalykus. Ar skirtusi tas humoras tada, jeigu kviečia, kalbam apie vakarėlius, ne apie humoro klubą. Jeigu važiuotum kur nors į provinciją, na, kokią nors nuotekų valymo įrenginių įmonės vakarėlį, arba į kokią nors banko vakarėlį, ar tavo bagažas skirtusi? Gal šiek tiek, bet iš idėjos tai... Vis tiek, nugi žmonės, jeigu samdo žmonės repo grupę, nesitiki, kad klausys operos. O kuo skirtusi? O skirtusi, tai... Na, aš turiu įvairiausių... Vis tiek, kai tu rašai savo tuos bajeriuksus, tai tu maždaug matai, kokiai publikai jie yra subalansuoti. Jeigu
jeigu kažkur tai, tai kažkurioje tai vietoje figuruoja penis, tai galbūt bankininkams ir... Gali nesuprast, kas tai pardavimas. Bankininkai gali susigūžti ir sakyti, ne, mums nepatinka peniai, mums patinka... Apie pinigus. Apie pinigus pasakojimai ir apie balansus. Ir... Bet va čia, aš nebereikalo paklausiu apie tą humoristo tarsi profesiją, sakykime, taip. Galbūt ją reikia... Nes aš įsivaizduoju, kad kiekvienam darbui, jeigu tai yra darbas, reikalingi tam tikri kriterijai. Na, pavyzdžiui, atliekant žurnalisto darbą, tu žinai, ką tu turi padaryti, kad darbas būtų kokybiškas. Ne? Ten koks nors šaltkalvis automobilius žino, kaip reikia pakeisti sankabą, kad važiuotų automobilis gerai. Humoristo profesijoje yra tam tikrai, na, be to rezultato, kad visi juoktųsi, tam tikri kažkokie dalykai, postulatai, profesijos, kurios reikia padaryti kokybiškai, kad tada rezultatas būtų juokas. Pavyzdžiui, koks humoras dabar veža? Jeigu parašysi žodį penis, tai daugiau žmonių juoksis ar mažiau juoksis? Vat kokie dalykai prajuokina žmonės? Žinoma, bet iš idėjos tai yra, svarbiausias yra galutinis produktas. Ir tarkime, aš labai džiaugiuosi, nes aš turiu prabangą pinigus laikyti šalutiniu produktu. Aš darau tai, ką myliu, o pinigai tiesiog patys ateina. Ir, o tarkime, kas veikia skirtingose publikose, tai nu, kaip ir gyvenime, ko gero susitikęs žmogų, tu matai, ką tu su juo kalbėsi. Nes tu vienai bendrauji su tau silkę parduodančią turgaus bobute, ar vyru, nebūkime, čia dabar seksistai, čia jautri tema. Ir visiškai kitaip tu bendrauji, tarkime, vat, nu, su jumis. Tai yra skirtingos socialinės grupės mėgsta skirtingus bairius, nes tai yra skirtingos aktualijos. Ar per savo karjerą yra tekę nepataikyti socialiniai grupiai? Labai smarkiai. Na, kada, kaip tai buvo? Labai smarkiai, aš netgi esu įdūdą gavęs dėl to. Nes buvo labai prisigėręs žmogus, kuriam nepatiko, kad aš iš viso juokauju. Ir jisai nutarė, kad reikia duoti man į dūdą. Ir jis davė. Tai ir padarė. Tai ir padarė. Ir kaip tada pasikeitė požiūris į juokavimą, ar ne? Taip, nes aš... Bet kokiu atveju, jeigu tu esi atlikėjas, jeigu tu esi tas vadinamasis entertaineris, tai tu parduodi emociją. Ir ar tai būtų gera emocija ar bloga emocija, tu vis tiek tu parduodi emociją. Tai yra bendras mūsų visų dalykas. Ir kai aš pamačiau, kad aš galiu su kitam žmogui sukelti emociją iš nieko, ir ar tai būtų juokas, ar tai būtų įniršis, bet tai yra labai gražu man. Tai yra, nu, tokia... Nu, tas socialinis faktorius labai... O į vakarėlius arba didesnius renginius esi kada nors nepataikęs su jumoro laipsniu? Kad... kalbėtum apie penį, o ten pasirodo bankininkai sėdė. Tai vis tiek, visą laiką, jeigu tu jau esi, nu, jeigu jau tau moka pinigus, tai tu maždaug pasižiūri, kad nebūtų. Visokio atveju, jeigu aš matau, kad tikrai jau tenais nebus labai gerai, ir jeigu aš matau, kad publika visiškai nemano, tai na, mes labai dažnai pasikalbėję su tai žmonėm prieš renginį tiesiog nutarėm, kad galbūt jiems reikėtų pasirinkti kažką kitą. Na, čia gal mes, aišku, apie renginius, apie Justo vaidmenį tuose renginiuose mes galim, aišku, daug šnekėti, bet iš kitos pusės, Justinai, žmonės paprasti, kurie klausosi, yra, pavyzdžiui, merginos, pagrindinis vienas iš pagrindinių reikalavimų vaikinui, tai yra, kad jis ten išvaizda visai tą, bet turėtų humoro jausmą. Yra? Vienas iš pagrindinių, jo. Jo, iš tikrųjų. Yra patarimų kokių nors. Vis tiek, tu dalyvauji vakarėliuose įvairiuose, turbūt matai žmonės, kurie, nu, bando kaip nors ten savo kedenti plunksnas ir prieš merginas ir nesigauna jiems. Tas klaidos humoro kokios nors, vat, pastebi, kai elgiasi žmonės kaip, nu, žodis, lokai negeras galbūt. Jeigu mes dabar jau kalbėsime apie nūdienos aktualijas, tai bet kas turi internetą ir Facebooką, žino, kad humoras nėra svarbiausia vyro savybė. Svarbiausia savybė būti alfa. Alfa vyru. Svarbiausia yra... Bet jis tada turi mokėti pajaukauti. Ne, turi mokėti šūkti ir turi mokėti uždominuoti. Viskas. Tai yra du dalykai, nuo kurių moteris tiesiog terpsta, supranti? Nu, bet čia ne visur gal. Tai čia... ne visos, ar ne? čia yra ir dar nūdienos... tačkę gerą turi, tačkę. Ne, tai aišku, yra pinigai, tai... yra humoro jausmas. Humoro jausmas, man atrodo, yra puikus. Nu,
Kiek man teko susidurti, humoro jausmas kaip ir yra tiesiogiai proporcingas intelektui. Tai, nu, kaip ir vienok aš esu matęs žmonių, kurie yra labai intelektualūs, vienok jiems kažkokios tai aplinkybės trukdo nu, gerai, tai jokauti, nes jiems yra, nu, pyktis, pavyzdžiui, yra. Vat kažkas tai, vat, vidinė kažkokia tai destrukcija yra, vat. Ir jam, vat, nu, nebejokinga, bet jam jis niekas negali peržiūrėti per save, yra tokie vidiniai frustracijos momentai, kur, na, maždaug jokauti jam nelygis, aš per daug rimtas esu. O kaip tai būna, kad važiuoja pro šalį ir nejokingai kalba, nors galvoja, kad jokingai kalba? Tai ką daro ne taip? Bandymas įtikti yra svarbiau. Nu, jeigu tu bandai jokauti ir jeigu tu tai darai tyčia, ei, žiūrėkit visi į mane, tai čia yra, nu, tai yra ta socialinė masturbacija ir nieko tu čia, tu bandai tiesiog per kitus patenkinti savo ego, išpildyti savo ego. Jokavimas yra nuoširdus ir jokingas, ypač tik tai tada, kai tu tai darai aktualiai, tai tu darai situacijoje ir tai tada, kai tu bendrauji su žmonėm, o nebandai parodyti save. Dėl to aš, pavyzdžiui, esu, mano yra visiškai, mano giliu įsitikinimu, anekdotai yra žudikai bet kokios kompanijos. Bet kokios socialinės kompanijos pats didžiausias peilis yra anekdotai. Dėl to, kad mes vyrai esame, nu, mes per daug esame įnikę į tą penimatavimosi varžybas, nes mes negalime leisti kitam vyrui papasakoti jokingesnio anekdoto už mus. Ir jeigu kažkas papasakoja anekdotą, pradeda tik tai pasakoti anekdotą, mūsų vyrų smegenyse mes iš karto pradedam galvoti, kokį kitą anekdotą, kontra anekdotą mes galime nėra mesti. Net konkurencijos dalykai. Ir tada mes netgi nebeklausome to anekdoto, o mes galvojame, kaip įstoti vietoje ir laiku ir papasakoti savo anekdotą. Nes tas vyras, jau jisai to jau baigs, aš padarysiu ha ha ha, nes būtų nemalonu, jeigu nemandagu, jeigu tu nesijuoktum. Tu privalai pasijuokti ne per daug, bet tik tai šiek tiek, ir tada turi išlaukti tam tikrą, vat, mažą momentą, ir tada įstoti su savo ai, čia tai nieko, o, arba o, dar vienas, ai, palava, apie šitą. Ir tada aš ir tu negali laukti kitaip, per ne? daug, ir tu negali laukti per ilgai, nes jeigu tu lauksi per ilgai, koks vienoms kitas niekšas iššoks su savo anekdotu. Gerai, o galima kirst per vidurį? Na, jeigu tu matai, kad užsibuksavo ir nebejokingai yra visiems. Jeigu labai mėgsti gauti dūdą, tai. O ką, tai nutraukti anekdotų čia nėra geras požymis? Nu, čia yra mazochizmas nutraukti anekdotą vidurį, nes tu žinai, kad tu su tuo žmogum niekada nebebūsi draugas. Tu, jeigu nori įsigyti priešą, nutrauk anekdotą per vidurį. Arba papasakok, ai, ne, čia ne taip, aš geriau moku. Tu su to žmogum niekada nebebūsi draugas. O yra tokių žmonių, su kuriais tu nejaukautum niekada? Na, be to piliečio, kuris į dūdą davė. Yra, aš su juo jokavau jau, aš jau buvau susitikęs. Ir ką? Nieko, nu tai ką, aš dabar pyksiu ant girto Marozo. Tai, na, čia ne taip veikia gyvenimas. Gerai, kalbėkim ne apie Marozos, kalbėkim apie rimtus žmonės. Ne, tai yra tiesiog socialinių situacijų, kur negalima jokauti. Nu, tarkime, aš neįsivaizduoju, kad fotkinantis prie Velionio galima, tipo, girt viens apie Velių, viens apie Uršvenį. Negalėtų daryti. Tai yra rimties. Aš nesakau, kad mes su draugais nesame bandę pakelti bangos po mišių bažnyčioje. Aš nesakau to. Tai būtų tai kaip būtų. Bandėt? Ir kurioje bažnyčioje? Aš negaliu komentuoti to. Kodėl? Bet yra tam tikrų situacijų, kur tu negali tiesiog jokauti. Na, ten tarkime, prezidentė tau kabina ordiną ir tu, girdi šitą vien trumpą, žiūrėk. Ein karalius, ir grįžta iš komandiruot, žinai. A ten trijų tautybių ošvenis. Tiesiog to nedarai. Nu, jeigu... Gerai, o vis dėlto, sakykime, būti humoristu, tai yra našta, ar ne? Na, iš tikrųjų, kai tave visuomenė pradeda priiminėti kaip tokį, kad visą laiką tu turi papasakot kažką labai... Ar tokio... jūs jokauja? Čia yra... Vėlgi, aš, nu, humoras yra mano hobis, aš vedu televizijos laidas, aš, nu, daug dalykų darau, bet humoras yra mano, aš jį labiau linkęs laikyti hobiu, nes tai yra, tai, nu, man, kai aš 16 metų pirmą kartą pamačiau Robiną Williamsą Broadway'e, aš savo pasakiau, kad jeigu aš galėsiu uždirbti nors litą iš to, kad aš pajokausiu,
aš tipo būsiu laimingiausias žmogus pasaulyje. Ir man nereikia, nu, man... tai nėra apie pinigus, tai yra apie malonumą daryti kažką tai, ką tu myli. Bet sutik, iš tikrųjų, yra ir Lietuvoje nemažai žmonių, kurie paskui bando kratytis kokios nors buvusio humoristo arba humoro veikėjo aureolės. Pavyzdžiui, na, Rolandas Kazlas, ne, tai sakykime, jisai bando. Algis Ramanauskas, jisai yra pasakojęs, kad jie jį užknisa visokiose prekybos centruose, kai ten prieina, sako, pasakok barį, kokį nors anekdotą. Na, visą laiką tikisi automatiškai. Bet ten yra... žmonės, prie kurių tu prieini nepažįstamų, visi tikisi, kad tu būsi labai juokingas, arba, reiškia, tu kažką, jeigu net ir rimtai pasakosi, turi būti visą laiką su sąmoju ir čia aš, ko gero, geriausiai, aš čia, geriausiai, ko gero, iš karto toptelėjau į galvą, geriausiai apie tai yra kažkada kalbėjęs šviesios atminties Vytautas Šapranauskas, kuris sakė, kad nu, vat, priejo prie jo žmogus ir sako, vat, davai vieną skelk. Ir sako, o kuo tu dirbi? Sako, elektrikus. Sako, sutaisyk rozetę. No. Tai va, būtent taip. Tu neprašai santechniko, kad jis tau pataisytų kriauklę vakarėlio metu. Tu neprašai... Nu, tai yra tiesiog... Teisininko gali paklaust puikiai. Taip, bet yra kai kurie natūralūs dalykai, ar ne, kurie da savaime tarsi suprantami, pavyzdžiui. Masažuotoje, pamasažuok. Nu, mes esam va su Mindaugų pokalbių laidų vedėjai, ar ne, ir kai mūsų prašo, pasikalbėkim, va, atsako, pasikalbėkim, nu, dabar vat reikia. Dai, tai aš sakau, vieną, mano draugas chirurgas va čia vaikšto, tai gal paprašyk, kad jis paoperuotų, reiškia, tai irgi, ne. Tai... Tai yra dalykai, kur atrodo savaime suprantama pakalbėti, suskelti bairį yra natūralus dalykas. Tai nėra sunku. Tai nėra sunku. Vienok, man, vat kaip ir sakiau, anekdotai yra draugystės žudikai. Ir dėl to, kai prašo, papasakok man anekdotą, tai yra, man kažkaip atrodo, kad tai yra, vat žmogus nenori su manim draugauti. Jeigu mes su žmogum kalbamės ir mes įeiname į diskusiją ir mes plėtojame tą diskusiją, žinoma, be jokios abejonės, nu, aš negaliu kitaip gyventi, aš, nu, tiesiog tie bairiai kažkaip tai jie išsprūs. Tai, bet tai bus, bet kad ateitų ir pasakyt, nu, davai, kad turi šiandien naujo, tai dar, ne? Tai dar gali netgi sakyti, va, čia vieną gal galėčiau apie va, mano draugas yra Gintaras, gal galėtų, netgi buvo ir tokių, kad, va, aš tau dabar, žiūrėk, yra toksai Ginteras ten kažkoksai, tai gal galėtum per humoro klubą nuo scenos apie jį pajokauti. Netgi tokių buvo užsakymų. Bet tai yra... Kiek moka už tai? Tai labai netaktiška. Moka atskirai už tai? Absoliučiai, absoliučiai. Moka nedavimu į dūdą. Na, o... Jeigu tęsti tą seksistinį dalyką ir sakei, kad yra tam tikri stereotipai, kodėl moterims neišeina jokauti? Nes jūs durnus girdi. Ne, jokauju. Ir yra... Ką aš žinau, kodėl? Man atrodo, kad taip jau istoriškai yra susiklostę. Istoriškai moterims, čia? Nu, čia yra absoliučiai evoliuciškai netgi, sakyčiau, yra susiklostę, kad moterims nereikia stengtis daryti vyrams įspūdžio. Vyrai, jie lipa ant jų dėl to, kad jos turi tam tikrų proporcijų klubus, skrūtis ar simetrišką veidą. Atrodo, ar ne viską. Ar simetrišką veidą. Mes norime įgrūst, jos nori, kad mes parodytumėm, kad mes esame to verti. Yra fizinis dalykas, kurį vyras turi spinduliuoti, tai yra nu, saugumo. O kitas saugumo dalykas yra intelektas. Dėl to, kad humoras yra intelekto išraiška, vyrai stengiasi juokauti, parodydami savo išmintį ir savo sugebėjimą protauti. Na. Vyrams yra tiesiog taip jau susiklostę, kad mes privalome juokauti, tam, kad mes gautume jų dėmesį. Joms to nereikia. Nu, publikai. Jos gali jokauti, jos moka jokauti. Aš žinau, fantastiškai jokingų moterų. Vienok, jos visos yra arba baisios, arba lesbės. Bet jų vis tiek mažiau yra, šiaip. Na, taip, nes joms nereikia. Gerai, pakalbėsimės po pertraukos apie tai, kam reikia ir kam nereikia suprasti humorą. Likite su mumis. Nesuprasti, kurti. Aukšta klasė.
Sveiki, čia laida Aukšta klasė, jos vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musnickas, bei taip pat humoristas, televizijos laidų vedėjas Justinas Jankevičius. Mes kalbėjom apie tai, kaip sukurti gerą jumorą, tačiau ką galima spręsti apie žmogų iš jo jumoro? Na, nurašėm pirmoje pokalbio daly tuos, kurie sako anekdotus. Juos galima dėti į istorijos šiukšlyną, nepaisant to, kiek juokinga. Ką dar pasako jo jumoro jausmas arba apie ką jis juokauja? Apie penius galima juokauti geroj kompanijoje? Galima. Yra toksai dalykas kaip intelektualus humoras apie penius. Dabar šiais laikais žmonės labai kratosi, tipo, va, čia viskas apie antrą galą. Ne, apie antrą galą galima pajokauti ir galima labai jokingai pajokauti. Tiesiog kompanijos, sakykime taip, kompanijos intelekto koeficiento vidurkis yra atvirkščiai proporcingas parodomo penio ilgiui. Ir jeigu kompanijos intelekto koeficientas yra apie 130, tai penio turi visai nesimatyti, jis turi būti dar po dviem sluoksniais paslėptas. Tai vat man, aš tokią formulę galėčiau gal išvesti. Gerai, o rusiški keiksmažodžiai gerai eina? Tvarko, jeigu matai, kad esi visiškoj dobėj ir kompanija reikalauja anekdotų, užtenka vieno riebaus rusiško keiksmažodžio. Aš jums norėčiau išvardinti rusiškus keiksmažodžius, kurie labai yra einamiausi. Tai va, visų pirma, aš žinau, kur aš visų aukštą klasę. Šiaip intelektualų žmonės, jie kažkodėl ir taip daug keikiasi, be ne nuo scenos, o šiaip, kai kalbasi tarpusavį, pastebėti klubuose, visokie žvaigždės, visokios humoristai. Jūs kalbate apie dvi skirtingas socialinės grupės, žvaigždės ir intelektualų žmonės. Nu, kartais būna vienas arba du viename. Sutampa retkarčiais. Čia tas keiksmažodžių vartojimas yra, jisai kaip nors mūsų genuose įaugęs, ar ne? Ypač rusiškų, kartoje, kuri net neaugo prie ruso normaliai. Aš nežinau, aš šitą negaliu komentuoti, aš galiu tik tai apie save pasakyti, kad aš bangomis keikiuosi, vat aš būna čia kaip su gerimu, ko gero, kur už geri vis daugiau, kažkada taip pamatai, kad oi, velnės, aš per daug geriu, ir tada meti. Tai vat man lygiai taip pat su keiksmažodžiais. Aš pradedu po truputį lyg ir kažką, tai ir po to aš tiesiog liaunusi keiktis, ir po to vėl po truputį, tai šiandien ten įmetu kokį. Na, keiksmažodžiai, jeigu taip pasižiūrėt, tai turbūt atlieka tą pačią rolę dabar, kaip kokiam 5-6-mečiam vaikams sakyti žodį užpakalis. Tai kadangi tai yra tam tikras, na, tabu, kad daiktas, žodis, apie kurį kalbėti nedėra ir kurį reikia slėpti, ir kada tu jį girdi nuo scenos, tai automatiškai tau sukelia tam tikrus endorfinus. Absoliučiai, absoliučiai. Tai yra vienas iš humoro tų jau vienas iš dalykų, kad nu, humoras visą laiką turi būti. Dėl ko, pavyzdžiui, aš nekenčiu, kai žmonės filmuoja pasirodymą ir po to įkelia į internetą. Ir tai yra baisiausias dalykas, kurį tu gali padaryti, nes jeigu tu dainininkai su ta pačia daina keliauja metų metus ir gali kelti internetą kiek nori, vis tiek tai yra tvarkoj. Būtent mes ir keliaujame prie to keiksmažodinio faktoriaus, kad vieną kartą humoras remiasi netikėtumo faktoriumi. Vieną kartą išgirstas bajeris, antrą kartą nebebus juokingas. Lygiai taip pat ir su keiksmažodžiais. Jie tau įmeta į smegenis netikėtumą. Tai lyg ir paaštrina tą netikėtumą, kuris yra pačiame užkoduotas pačiame juoke. Ir bet jeigu pats juokas remiasi vien tik tai į keiksmažodį, va čia jau mes turime problemą. Žanras naujas šitas parodijos, kurį tu, sakykime, kultivuoji, iš esmės vienas iš garsesnių tavo buvo rokas, kiek aš pamenu, ne? Tai paskui atsira, gal ne paskui, bet irgi iš ryškesnių, tai yra selas. Tai čia vis, čia yra, kaip jie atsiranda tavo gyvenime šitie personai? Aš kažkaip, aš žiūriu kažką, tai nu,
aš iš viso, nu, aš turi kam nors asmeninę neapykantą, pavyzdžiui, ir taip norą parodyti, koks jisai. Ne, aš viską. Juk tai šaržas yra. Aš viską, ką darau, aš darau dėl. Su meilė. Aš dar nesu meilė. Iš meilės. Mano vienintelis tikslas yra prajuokinti. Ir įžeisti, žinoma, kad kartais norisi, tai nu, nekenkia, bet mano pirminis tikslas yra prajuokinti. Ir, o žanras tai yra seniausias pasaulyje, Jėzus. Čia. Ne, tai, bet jisai senas yra labai, bet Lietuvoje jisai nebuvo dėl to, kad reikia tam žanro specialistų, reikia mokančių buvo parodijuoti žmonių ir, nu, ir tokių nėra daug. Kaip nu, mes, kaip išsiaiškinam, tai yra pakankamai nemažai, mes turėjome TV3 laidą pakartok, kur Hebra profesionalus aktoriai jokavo ir šaržavo ir parodijavo žmonės ir jiems sekėsi tiesiog fantastiškai. Tai viskas tvarko. O personažą pasirengė dėl ko? Jisai iš tikrųjų turi būti patingas? Aš nuo vaikystės esu toksai šiek tiek, ar galima sakyti, jūs išverskite, prašau, jūs profesionalai kalbos, frykas? Nu, truputėlį. Kvieša. Kvieša, va, kvieša yra geras žodis, taip. Aš priimsiu šį žodį. Aš buvau toks kvieša, man patikdavo atkartoti. Pavyzdžiui, mano yra vienas iš pomėgių anglų kalbos akcentus įvaldyti. Vat aš pasiemu kažkokią tai frazę ir aš ją zulinu duše. Kalbuosi su savim troleibuse. Aš esu tas keistuolis. Ir kažkada žiūrėjau televizorių ir pamačiau, kaip Rokas Žilinskas kalba apie save trečiuoju asmeniu. Galvoju, visai jokinga. Per naujuosius draugams papasakojau, ką aš mačiau. Ir jiems tai irgi pasirodė labai jokinga. Rokas, jisai tolerantiškas yra pakankamai, o kaip santykiai su... Būtų keista, jeigu jisai būtų netolerantiškas. Aš nežinau, man atsiuntė linką neseniai parodė, kad jisai irgi lyg ir tolerantiškas. Tai, nu. Bet buvai pasiruošęs, kad, pavyzdžiui, pirmo susitikimo metu, vat, po pirmos parodijos, gali būti kitaip truputėlį. Dabar galbūt celas supranta, kad parodija jo irgi jam veikia kaip reklamo tam tikrą. Jeigu nuoširdžiai, man absoliučiai nerūpi. Nes, nu, bet, kaip ir sakiau, man svarbu žiūrovas. O bet ką, žinai, ko baigėsi verslo, ar ne? Nu, aš manau, kad... Ne tos svorio kategorijos, kad aš galėčiau bijoti. Čia matai, kadangi laida vadinasi aukšta klasė, tai mes aptarėm ne tik tai, apie ką jie kalba, bet ką jie vienas kitam daro. Tai, ne, man absoliučiai, aš esu iš gana aukštos klasės Vilniaus rajono ir aš ne, ir mano šaknys lyg ir taip jau gavosi, kad aš nebijau. Man nėra baisu daryti absoliučiai niekieno. O ką darytum, jeigu... Na, gerai, va tie atvejai, kai tave dėl kokio nors pasirodymo staiga puola mušti, arba... Bučiuoti. Na, bučiuoti, čia kitas klausimas, bet mušti, ką tada darai? Jeigu aš... Ne kaip praeitą kartą, o jeigu aš būčiau išgėręs bent puslitrių mažiau alkoholio, ko gero aš būčiau apsigynęs. Nepataikiai į veidą puolančiajam. Ne, aš tiesiog nepakėliau rankų. Gerai, jūs keliaujate po pasaulį. Nelabai aš ten suprantu, kuris ten iš jūsų Darius, kuris Girėnas. Steponas būčiau aš. Ar skiriasi bent kiek, kai nuvažiuojat kažkur kitur, taip, tas humoras? Viena, na, tai štai atradom skirtumą galų gale pagal klases. Na, mūsų spektaklis dabar neseniai buvo Londone. Ir aš skaičiau kažkada vienos fantastiškai gražios ir talentingos atlikėjos pasisakymą apie Londono publiką. Ir jos, ir jos gurmaniškus valgymo įpročius. Apie čipsus ir yra racijos. Yra racijos. Žmonės, žiūrėdami spektaklį, filmavo su blicu. Žmonės ėjo užuot, buvo iš eilės. Žinot, kaip būna eilės ir būna šalia ir praėjimas būna, va, tarkime, sėdi pačioje kairėje. Taip. Ir išėjimas yra tiesiog va, taip, tau taip, po kairę. Taip. Jie ėjo tiesiai prie scenos, pro sceną ir pro dešinę. Tai yra.
yra tam tikrų skirtumų nei nuo Lietuvos publikos, nuo Lietuvoje esančios publikos. Vienok, mylime visus. Na, jeigu klausosi mūsų taip pat ir už Atlantėje klausytojai, tai galėtų iš to padaryti išvadas ir galbūt... Ne, mes mylime visus. Išmoks ir pataps aukštesnė klase kada nors. Dėkojame už dėmesį. Su jumis buvo humoristas, televizijos laidų vedėjas Justinas Jankevičius. O mes susitiksime kitą trečiadienį. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.